Sveiki. Šiandieną mano rankose yra Eriko Fromo knyga pavadinimu Turėti ar būti. Penktas skyrius. Kas yra buvimo būdas? Dauguma iš mūsų daugiau žinome apie turėjimą negu apie buvimą. Nes orientacija į turėjimą mūsų visuomenėje yra kur kas dažesnė. Tačiau yra ir svarbesnis dalykas, kodėl buvimo būdą kur kas sunkiau apibūdinti negu turėjimą. Taip pat ir skirtumo tarp šių dviejų egzistavimo būdų prigimtis. Turėjimas yra nukreiptas į daiktus, o daiktai yra pastovus, jie yra aprašomi. Buvimas remiasi patirtimi, o žmogiškoji patirtis iš principo neaprašoma. Išsamiai aprašoma yra tik mūsų persona, mūsų kaukė, kurią kiekvienas iš mūsų turime, aš, kurį pateikiame. Ne ši persona pati savaime yra daiktas. Ir priešingai. Gyva žmogiška būtybė nėra negyvas atvaizdas ir negali būti aprašoma kaip daiktas. Faktiškai gyva žmogiška būtybė apskritai negali būti aprašoma. Iš tikrųjų, galima pasakyti apie mane, mano charakterį, apie mano bendrą gyvenimo orientaciją. Toks išvalgus pažinimas gali labai išsamiai paaiškinti ir aprašyti mano ar kito asmens psichinę struktūrą. Tačiau visas aš, visas mano individualumas ir savitumas, kuris yra unikalus, kaip mano piršto atspaudai, niekuomet negali suprastas iki galo, net ir empatiškai, nes nėra dviejų visiškai vienodų būtybių. Tik tai esant gyvam tarpusavio ryšiui, aš ir kitas žmogus galime įveikti atskirumo barjerą, nes mes abu šokame gyvenimo šokyje. Tačiau pasiekti visišką dviejų asmenų tapatumą yra neįmanoma. Išsamiai aprašytas negali būti net pavienis elgesio aktas. Apie Mono Lizo šypseną galima prirašyti ištisus puslapius, ir vis tiek nutapytoji šypsena nebus perteikta žodžiais. Bet ne todėl, kad ji tokia. Ne todėl, kad ji tokia paslaptinga. Kiekvieno žmogaus šypsena yra paslaptinga. Jei tai nėra išmokta dirbtinė, aišku, rinko šypsena. Niekas negali iki galo prašyti susidomėjimo, entuziazmo, neapykantos, meilės gyvenimų ir narciziškų išraiškų, kurias galima matyti kito žmogaus akise, kaip ir tos gausybės veido išraiškų, eisenų, laikysenų, tonacijų, intonacijų, kuris apibūdina žmonės. Taigi, draugai, kas yra buvimo būdas? Kodėl mes vis tiek krišamės prie to, kas yra daiktai, laikina ir netika? Kaip Mona Lizą ir jo šypseną pristatyti žodžiais, kai vis tiek jį išlinga paslaptinga tik tuomet, kai mes ją žiūrime tyloje? Ačiū.